Sveiki, mėly Marijos radijo klausytojai, jūs girdite laidą Akademija. Prie mikrofono Benas Ulevičius, Katalikų teologijos fakulteto dekanas. Malonu jūs pasveikinti vėl po gana ilgos vasaros, prasidėjus naujiems studijų ir mokslo metams. Fakultetas, Katalikų teologijos fakultetas ir vėl pasitiko šiuos metus su būriu naujų studentų, pirmakursių, įstojusių į religijos pedagogikos, į Katalikų teologijos bakalauro studijų programas, taip pat į religinio švietimo, pastoracinės teologijos bei šeimotyros magistratūros studijų programas. Taigi jau rugsėjo įpusėjus, iš tiesų mes jau verdame, paskaitos vyksta, malonu matyti ir naujus veidus, ir studentai taip pat grįžta ir po vasaros kelionių bei po vasaros praktikų atliktų užsienyje, ne vien Lietuvoje, kai kurie vyko be abejo ir pakeliauti, ir padirbėti. Tačiau jeigu dabar jums, mėly klausytojai, norėsis įdomiau praleisti laiką, labai kviečiu į mūsų fakulteto Gimnazijos gatvėje 7 rūmus Kaune, paganyti akis, pasigrožėti vienos iš mūsų absolvenčių, fotoparoda. Mūsų absolventė Ieva Urbikaitė buvo išvykusi į Peru, ten kartu su įvairiomis vienuolinėmis kongregacijomis iš tiesų tarnavo lūšnynuose ir ieškojo viešpaties veido štai taip susidūrimuose tiesioginiuose su vargšais. Ir taip ir toliau per visus metus kviesime jūs, mėly klausytojai, į fakultetą, į įvairius renginius, į įvairias įdomių dėstytojų, teologų ir kitų sričių žinovų, profesionalų paskaitas. Na, o šie mūsų studijų metai tikrai buvo pradėti labai gražiai, labai įkvepiančiai šventomis mišiomis, į kurias mus pakvietė Kauno akademinės sielovados komanda. Tad ir šią pirmąją tokią apie Katalikų teologijos fakultetą laidą Akademiją pradėsime susitikdami su Vytauto Didžiojo universiteto akademinės sielovados koordinatoriais. Taigi čia su manimi dabar studijoje yra kunigas Algirdas Akelaitis, garbė Kristui, mielas kunigė kapelionė, per amžius amen, Benai, kuris yra Vytauto Didžiojo universiteto kapelionas, ir turbūt šiek tiek vėliau prie mūsų prisijungs ir sielovados koordinatorė Vytauto Didžiojo universitete Giedrė Barčkutė, kuri taip pat yra ir mūsų fakulteto absolventė. Na, bet pradėkime šią laidą vienu telefono skambučiu. Alio, ar girdite mane? Taip, girdžiu. Vitalija, štai, mėly klausytojai, mūsų studentė Vitalija Stanislauskaitė. Aš žinau, Vitalija, jog buvote išvykę su būriu studentų šį šeštadienį į Šiluvą, į piligriminę kelionę kartu su mūsų kapelionu kunigu Algirdu bei koordinatoriais ir komanda. Kaip vyko ši kelionė? Kokie įspūdžiai? Labai įdomi kelionė. Labai buvo įdomu sugrįžti, tiesą pasakius, į universiteto veiklą po vasaros įspūdžių. Ir jie sugalvojo labai įdomią programą, kadangi Šiluvoje buvo jaunimo diena, kaip ir kiekvienais metais, buvo planuotas žygis ir panašiai. Tačiau koordinatoriai sielovados pagalvojo, kad galima praleisti dieną šiek tiek kitaip. Turbūt dėl to taip ir sudomino, nes pasiūlė, kad keliausime iki Šiluvos kitokiu maršrutu, sustodami ir aplankydami mažus kaimelius, miestelius ir tam tikras bažnyčias ir turėdami visą dieną skirtą Marijos pamaldumai, žinoti apie jį ir šiek tiek ir apie pačią Mariją. Tai įspūdžiai, mano, tikrai būtų, kaip pasakyti, teigiami. Pilna įspūdžių. Vitalija, o kokios apskritai tavo mintis apie akademinę sielovadą? Juk galėtumėme vien tik studijuoti, vien nagrinėti teologinius veikalus, o štai dabar dar viena veikla - akademinė sielovada. Gal kokie nors mūsų klausytojai taip ir pagalvoja, ką galėtum gal pasidalinti savo mintimis apie tai? Aš manau, kad tai yra tokia labai mini ir maža bendruomenė, kuri neįpareigoja labai daug, o tuo pačiu duoda daug. Nes kaip studentai, neturintis daug laiko, labai daug studijuojantis, žinoma, ir tiesiog duoda galimybę susitikti kartu su bendraminčiais, kurie taip pat
jauni ir studijuojantis susitikti su tokiais pačiais kaip ir aš, tarkim, ir patirti maldos bendrystę arba piligrimystę šiuo atveju, kurią turėjom šeštadienį. Ir aš manau, kad tai yra tam tikra kitokia patirtis negu esant ir priklausant kokiai nors bendruomeniai, kuri papildo netgi studijas, nes tuo pačiu su savo bendruomenės, tos mažosios bendruomenės sielovados nariais tu gali pašnekėti netgi apie visus dėstytojus, kas tau dėsto ir kaip išsisukti nuo sunkių klausimų. Ir tiesiog labai smagu kartu švęsti su tais pačiais veidais mišes, turėti bendrą maldą su tais pačiais veidais, su kuriais galbūt kartais kyla netgi, nežinau, ne intrigos, bet kokia nors įtampa. Taigi mano dar vienas klausimas, kuris ant liežuvio galo dabar pakibęs yra, nes paminėjai, kad vasara buvo labai intensyvi ir jau spėjai adaptuotis, grįžti į fakulteto gyvenimą. Tai kasgi vasarą įvyko, aš aišku žinau, bet noriu, kad ir mūsų klausytojai sužinotų. Tai vasara buvo pavasario semestro pratęsimas Maltoje, kadangi pavasario semestro Erasmus pasikeitimo programa, ar kaip čia Erasmus mainų programa. Iš mūsų universiteto vykau į Maltą pusmečiui studijuoti taip pat teologinių dalykų ir tiesiog susiklostė aplinkybės, kad galėjau pratęsti savo laiką ten, tokias kaip atostogas, tai tiesiog susiradau paprastą kasdienį darbą, tiesiog dirbau padavėją vienam bare ir praleidau vasarą ten, turėdama tam tikrų patirčių ir visai kitokių nuotykių negu paprastą vasarą čia Lietuvoje. Visai kitame klimate. Turbūt ir Senojo testamento skaitimas buvo visai kitoks. Na, ačiū labai, Vitalija. Tai gero vakaro, o mes dabar tęsime laidą. Mėly klausytojai, štai išgirdote įspūdžius vienos mūsų studentės Vitalijos ir tokių įspūdžių tikrai ir po vasaros, ir po šitos piligriminės kelionės nemažai. Turbūt, bet štai dabar kapelionė kunigė Algi, dabar noriu tavęs paklausti, kaip sekėsi ta piligriminė kelionė ir apskritai, ką ruošiatės veikti šiais metais ir ką jau veikiate be abejo, nes kartą buvau užėjęs, eidamas pro šalį į sielovados kabinetą vadinamą, kur ir koplyčia yra, radau ten būrį studentų, kurie užkandžiavo tuo, ką atsinešė ir ką galėjo ir diskutavo įdomiais tikėjimo klausimais. Tai kalbant apie tą piligrimystę, tai vėl ko gero dėl jos kalčiausias tai yra arkivyskupas Sigitas, nes kai rugsėjo 2 šventėm mišes, visi draugė, visus akademinės bendruomenės, jis kažkaip taip labai ūkiškai ir kaip visiškai tokį natūralų dalyką maždaug pasakė, tai o jūs maždaug, aš neprisimenu tikslios formuluotės, bet kažkaip labai paprastai nuskambėjo, kad tai va ir jūs kviečiam į Šiluvą. Ir kažkaip tada abiem su Giedre tas žodis kažkaip tiesiog taip smigo, nes mes tikrai negalvojom šiemet organizuotos kelionės, nebuvo mūsų planuose. Ir aišku, kad universitete tokie dalykai, jie visą laiką, trupučiuką jos yra sudėtingiau suorganizuoti negu parapijoje, nes vis tiek parapijoje su žmonėm būni visą laiką, o universitetas, tie ryšiai universitete, kad tu galėtum tai paskelbti žinią ir po to saugiai užsisakyti autobusą, žinodamas, kad vis tiek tų žmonių prisirinks, tai trupučiuką gal tokio nesaugumo ir buvo. Ir kita vertus labai džiaugiuosi tuo, kad šita diena nebuvo vien tik jaunimo diena, bet kad buvo tikrai taip labai pilnai apriepta ir net arkivyskupas per mišes aukodamas taip labai gražiai visus paminėjo. Taip aišku, moksleiviai viską, bet studentai kartu tikrai ir akademinės bendruomenės nariai, netgi visi universitetų darbuotojai. Tai ten vėl universitete nepamiršti, kad yra budintieji, valytojai, visokie techniniai darbuotojai. Tai kažkaip tie žmonės, kurie irgi labai stipriai, sakyčiau, padeda tam akademiniam darbui, nes kaip žinia, ten jeigu profesorius 2 savaitės neteina į darbą, tai viskas vyksta. Jeigu valytoja 2 savaitės neteina į darbą, tada jau bėda, niekas nebegali studijuoti ir civilizacija žlunga. Negali ateiti profesorius. Taip, tai kažkaip mes nusprendėm galbūt šiek tiek pakeisti savo tokį piligrimystės būdą, ne eiti kartu su moksleiviais, tuos kelis kilometrus nuo Žaiginio, bet lankėme Panemunės bažnyčias, Vilkiją, Veliuoną,
O po to šokom čia į kitą pusę Dubysos, pro Ariogalą, pro Ugionių kaimą. Ten buvus kalvinistų bažnytėlė, vėliau perėmė katalikai, labai graži tokia ant Dubysos kranto. Tada aplankėm Raseinius ir galiausiai Šiluva. Buvo pažintinė, viena vertus žvelgėme tuos miestelius, vieni buvę, kiti nebuvę, aplankėm Juškų muziejų, kunigo, kuris rinko tautosaką, žodžiu, labai toks įspūdį darantys namai. Tai kartu ir apie tuos miestelius šiek tiek pasikartojome žinias ir kita vertus žvelgėme į Marijos pamaldumą. Tų maldų būdų labai daug ir vėl akivaizdu, kad kiekvienam kažkaip reikėtų atrasti savo būdą, kad ta malda teiktų malonumą turbūt, kad nebūtų jinai kažkokia prievolė. Ir čia katalikų, aišku, tradicija yra labai turtinga, tai gali, nežinau, nuo paprastų atsidusėjimų iki tikrai, ar tai rožinio, ar tai Bernardo maldos, ar dar, tikrai kažkaip labai gražu buvo tai, kad vis tik čia jau akademinės bendruomenės nariai buvo, tai, ir tam tikras lygis toksai, kalbėtis labai smagu su žmonėm, nes kažkaip tas tarpdiscipliniškumas labai praturtina kiekvieną dalyką, ar tu kalbėtum apie miestelio architektūrą, ar tu kalbėtum apie marijinio pamaldumo apraiškas, kažkaip labai vieni kitus praturtint galim. Tai aš irgi labai džiaugiuosi šitą kelionę, nedaug mūsų važiavo, tai palyginus 20 žmonių, bet sakyčiau, grupelė tokia labai, labai smagi susidarė, buvo ir iš KTU šiek tiek dėstytojų, studentų, o taip pat iš VDU ir darbuotojų, ir studentų, ir dėstytojų. Tai labai, sakyčiau, pavykusi kelionė. Sielovada, kaip ir sielų vedžiojimas, nesuvedžiojimas, bet suvedžiotų sielų atvedimas, gal pats turi irgi kitokį paaiškinimą, ką jūs veikiate ir šiemet kokie įkvėpimai ir kokie planai. Tai be abejo, kažkaip tas klausimas visą laiką iškyla, ką universitete veikia kunigas, nes man kažkaip visą laiką labai džiugina ta tokia tikrovė, kad universitetas, kuris gimė iš bažnyčios lopšio, pradedant vienuolynų mokyklom, dabar kažkaip tiesiog pavydžiai saugo savo tam tikrą liberalumą, nepriklausomybę tiek minties, tiek tokio pasaulėžiūros, pluralizmo, tokia būklė. Ir kažkaip labai tai provokuoja net ir tą krikščionybę išgyventi labai tokiu dialoginiu būdu. Ne ta prasme, kad maždaug čia dabar jūs universitete visi esate elgetos ir nieko jūs neišmanot ir dabar mes jums čia paaiškinsim viską. Bet kaip tik Kristus, kuris net ir Evangelijoje mes matom tai stebėtiną būdą gebėti kalbėtis su visais žmonėm. Įvairiais labai būdais, tiek netgi priekaištauti, bet kartu labai ir paguosti. Bet svarbiausia, kalbėtis. Tai kažkaip aš manau, kad čia turbūt pagrindinė mūsų užduotis sielovados ir yra tokia. Kažkaip išbūti mums krikščionims, net ir akademiniai bendruomenėje krikščionimis. Ir čia be abejo yra du pavojai. Viena vertus būti tokiais, kaip popiežius Benediktas XVI sakė, marginalais. Ta prasme, kad krikščionis tai tokie saujelė fanatikų, kurie susirenka pas save kuplytėliai universitete, ten kažką pasimeldžia, paburba po nosim ir jie nieko nedaro. Tokia druska, kuri laikoma druskinėje. Ir kita vertus, vėl kitas kraštutinumas, kuris matyti irgi nelabai vaisingas būtų, tai ta nuolat tokia polemizuojanti krikščionybė, kuri tarsi tokia kaip su stigmom eina ir reikia, kad visi ją skriaudžia ir maždaug čia kažkaip labai tokių nemažai pastaruoju metu įvykių nuskambėjo, kur labai tokius pakelia dalykus, ten pavyzdžiui, arba ne Angoloj uždraudė tarptautinė pinigų komisija daryti monetą su Kristaus atvaizdu. Ir labai, iš daugelio tokių rimtų krikščionių girdėjau maždaug, čia kaip blogai. Bet universitetas ypatingai jaučiasi, kad tenka ieškoti tokių būdų vaisingų. Nes kaltinti, kad jūs čia mūsų nemylit, ar maždaug čia mes dabar negalim diktuoti jums kaip gyventi, tokiais kaltinimais nieko nepasieksi. Ir netgi aš tikrai matau universitete, kad
tas dialogo principas tikrai, jisai yra be galo vaisingas net ir mūsų pačių tikėjimui. Labai daug naujų kampų tiesiog atsiveria. Ir šiemet vėl kažkaip, gal pernai metai tokie buvo labiau atradimų metai, tokio zondavimo. O šiemet jau tikrai ir su koordinuotojo kažkaip žiūrim, kad atėjo laikas bandyti leisti šaknis į tai, sakykime, tas diskusijų vakaras, kurį mes vadinam teologija su atsuktuvu, kai renkamės kaviniai, Laisvės alėjui ir ten diskutuojam tikėjimo temomis. Kažkaip pernai metais kvietėmės kalbėtojus, taip, žargonų pasakykime, bažnytinius. To žmonės, kurie yra labiau bažnyčios žmonės ir kartu bandėm diskutuoti tokiais įtemptais klausimais. Šiemet, ko gero, taip, yra tokia mintis, kad bandyti net jau pačius kalbėtojus kviesti įvairių įsitikinimų ir kartu ieškoti temų, kurios tarsi skatintų ne polemiką kažkokią tai, bet kaip tik parodytų, jog tikintieji su netikinčiais gali vaisingai bendradarbiauti, ieškodami atsakymų į tokius rūpimus klausimus. Tai pirmasis, taip žargonų sakant, atsuktuvas, pirmasis atsuktuvas bus jau dabar rugsėjo pabaigoje ir kalbėsim apie įtampą tarp reformos ir tradicijos, kuri ne tik bažnyčioje, bet apskritai visoje žmonijos istorijoje nuolat atsinaujina. Spalio mėnesį, ko gero, kalbėsim apie savižudybę. Tai dar lapkričio mėnesio temos neturime, bet ko gero, kad bandysim kviestis tokius žmonės, tikrai ne vien bažnyčios tokius vaikus, tačiau ir žmonės, kurie, sakykime, ar tai deklaruoja ar nedeklaruoja savo netikėjimą, kažkaip yra kitokių įsitikinimų negu mes ir taip tarsi patys save provokuosim tikrai diskusijai, kad tai nebūtų kažkoks vaidinimas, kad čia mes padiskutuosim. Nebūtų šiltnamis. Labai gerai čia per kažkurią diskusiją Richardas Pagojus dalyvavo ir po to parašė Facebook'e, sakė, kai lydeka prūdė, tai ir karosams linksmiau. Taigi į tikėjimo kelionę ruošiatės įnešti, kaip paprastai sakome, šarmo. Mėly klausytojai, primenu, jog girdite laidą Akademija. Čia studijoje Katalikų teologijos fakulteto dekanas Benas Ulevičius bei Vytauto Didžiojo universiteto kapelionas kunigas Algirdas Akelaitis. Trumpa muzikinė pertraukėlė, likite su mumis.
Štai mes ir vėl studijoje, laidoje Akademija, Katalikų teologijos fakulteto dekanas Benas Ulevičius ir Vytauto didžiojo universiteto kapelionas kunigas Algirdas Akelaitis, kuris beje taip pat yra ir mūsų fakulteto dėstytojas, biblistas. Taigi šis vardas įpareigoja mane iškart kitam klausimui. Titulas biblistas, toks ne visiems žinomas. Tas biblistas, ką jis daro, ar jis pažįsta šventąjį raštą geriau nei kiti, ar aišku, ir vėlgi, turbūt ir atsakymai yra žinau, bet ne visi klausytojai žino. Paprovokuosiu gal tai naujesniai tokiai temai apie šventąjį raštą. Pastebėjau, jog net ir ne visi fakulteto studentai, ne visi ir grupelių žmonės, katalikai, pavyzdžiui, nešiojasi kišenėje nedidelę Naujojo testamento kopiją. Prisimenu, kai įvyko mano toks didesnis atsivertimas, atradau tą Naująjį testamentą, kai visiškai naują žemę. Ir tada pradėjau juos braukyti. Braukiau, skaičiau, keičiau, nes plyšinėjo jau nuo to skaitimo. Ir tai buvo pagrindinis toks penas sielai. Tad čia galėtų būti ir paraginimas, ir šiaip, bet kunige Algi, kaip jautiesi šiais metais, kokie atradimai biblinėme pasaulyje, švento rašto svarbos duok paragauti mums. Kaip dėstytojui, tai matyt, reikėtų taip šiek tiek atsiriboti nuo tų visų pastoracinių rūpesčių, ganytojiškų. Bet, kiek aš stebiu tą savo dėstymą, man kažkaip niekad nepavyksta atsiriboti nuo tokio kažkaip rūpesčio tiesiog, kaip bus apskritai su tuo šventraščiu asmeninėme studentų gyvenime. Nes kažkaip šventraštis jisai ypatinga, yra tokia vieta, kur tu tam tikrą prasme negali apsimetinėti. Nes jeigu neskaitome jo, tai tada galiausiai susitraukia mūsų tas žinojimas kažkaip Dievo žodžio iki kelių mėgstamų eilučių, mes juose užsisukam, jas galiausiai nuvalkiojam ir viskas. Ir to Dievo žodžio kaip tokio nebelieka, nes iš tikrųjų kas yra Dievo žodis? Tai tikrai nėra tos juodos raidės baltose puslapiuose, tai yra labai dinamiška tikrovė, ne? Kai yra skaitoma su tikėjimu ir klausomasi su tikėjimu, o tada ten yra tas Dievo žodis, kuris yra nenutveriamas už uodegos. O kai nėra skaitoma, tai tada kažkaip, matyt, to Dievo žodžio jisai ir nebeskamba ir nebekuria tos tikrovės. Tai viena vertus, čia toksai, sakyčiau, atsiliepiant pučiant į vieną dūdą su tavo provokacija. Kita vertus, labai aiškiai suprantu vis labiau, kad tam tikrą prasme, pripažinkim, Benai, kad mes esam šitoj kartoj imigrantai. O visa šita karta, kad ir kaip bebūtų keista, jau yra čiabuviai skaitmeninėje kultūroje. Jie jau gimė žaisdami su mobiliaisiais. O mums tai buvo dalykas, kuris mus dar stebino ir mes matėm didelius mobiliuosius aparatus, kurie netilpo rankoje ir... Su antena. Taip. Ir kažkaip tas Biblijos turėjimas greta, ta prasme pasiekiamumas šiandien jau ko gero seniai peržengė knygos formatą. Kažkaip, man tenka taikyti su tuo, kad studentai per paskaitas neturi priešai save Biblijos ir kai aš paprašau paskaityti, jie išsitraukia mobilų ir staigiai susimeta internete, išsitraukia Biblijos eilutę ir ją skaito. Tai čia aš nesakyčiau, kad čia reikėtų aimanuoti maždaug, ar čia, jūs knygučių nevartote, nežinote, kaip atsiversti Biblijoje vietą. Matyt, kad keičiasi šitie dalykai ir čia nelabai mes galim bandyti kažkaip suverti viską ant kažkokio kurpaliaus. Bet tikrai tas iššūkis, kuris nebuvo mažesnis viduramžiuose ir, ko gero, nėra didesnis smarkiai šiandien skaityti Bibliją. Jisai, tam tikrą prasme, jisai yra bažnyčios vėl tokia silpnumo vieta. Kada bažnyčia skaitė pakankamai šventraščių? Niekad. Ir kita vertus, vėlgi, yra tokių labai gražių vilties ženklų, kad Biblija darosi vis labiau pasiekiama žmonėms. Aišku, aš kažkaip visą laiką labai tartinai reaguoju tas apklausas, kai žiūrima, kiek Biblijų parduota. Nes, kaip sakė, čia labai tas vienas garsus biblistas Richard Childs, tai jisai sakė,
daug Biblijų padovanojama, šiek tiek mažiau jų gaunama, dar mažiau jų atsiverčiama, dar mažiau jų skaitoma, dar mažiau suprantama, kas skaitoma ir jau visai mažai gyvenama pagal tai, kas suprantama. Tai tie tiražai didžiuliai Biblijų, jie vėl gali trupučiuką būti toksai skambantis varis ir žvangantis cimbolai, na, kad maždaug, išpardavėm 9 laidą Biblijos jau, ne, 9 tiražą Biblijos jau išpardavėm. Ir taip, pas mane namie, pas tėvus, ar ne 4 Biblijos namie. Tai čia vėl tam tikra tokia pop pasidarė jau kultūra, ne, ką padovanot krikščioniui, nu tai Biblija. Bet vėl, ne, aš manau, kad ateina tam tikras laikas, kai mes turim matyti, raginti žmogų ne tik tai, ne, turėti Naująjį testamentą kišeniai, bet ir trupučiuką jam būti jau pasakę, kad kai tu atsiversi Naują testamentą, tai žinok, kad pirmam puslapį tai tu rasi Abraomui gimė Izaokas, Izaokui gimė Jokūbas, o Jokūbui gimė dar kažkas tenai ir po to visokie Zerubabeliai ir taip toliau. Per tą pirmą skyrių perirkluok kaip nors. Čia tokie sudėtingesni serialo vardai. Tai jo, ir kažkaip, nežinau, aš kažkaip labai, mane irgi tokios įdomios mintis aplanko, nes buvau Šiluvoj ir nežinau, kiek kartų girdėjau raginimą iš sakyklos. Skaitykit Bibliją, skaitykit Bibliją, skaitykit Bibliją. Kaip? Atrodo, kad jau šitą žinią įsūdėm, kad reikia skaityti Bibliją, bet dabar ateina žymiai sunkesnis etapas, kai reikia suprantamų būdų, o svarbiausia, būnant su žmonėm. Čia neišeis, ko gero. Taip maždaug, kad mes jums paaiškinsim ir jūs dabar darykit. Teks liudyti. Ir mums, pirmiausia, gal net biblistams, labai džiaugiuosi tokia iniciatyva, žinau, Amerikoje yra, kad biblistai, mokslo daktarai visokie, eina savo parapinėse bendruomenėse skaityti su žmonėms šventraščių. Labai gražus liudijimas. Jie taip liudija savo asmeninį skaitimo būdą. Ir čia aš manau, kad ateina tas jau laikas Lietuvoje, kai mes bažnyčia turėsim kažkaip pradėti liudyti tą Biblijos skaitimą, nes ta tokia, sakyčiau, toks mitas, kuris plūdurioja tarp katalikų, maždaug, kad mes skaitome Bibliją liturgijoje ir to užtenka, jis tikrai yra mitas. Aš kada nors nepatingėsiu ir tikrai parašysiu straipsnį apie tai, kiek mes procentų perskaitome knygų. Tai, pavyzdžiui, istorinių knygų, kurios sustato visą Senojo testamento karkasą, mes per liturgiją, jeigu vaikštome kasdienai bažnyčią, perskaitome 0,5%. Tai reiškia, iš 100 žodžių mes perskaitome 1 ir dar kokį jungtuką prie tų žodžių. Yra absurdas, kad mes skaitome pakankamai Biblijos. Iš Penkiaknygės, kur yra autoritetingiausias tekstas ne tik Senajam testamentui, bet ir Evangelijų tikram suvokimui, mes perskaitom mažiau negu ketvirtį. Tai yra iš vis, tai yra niekai, jokios knygos, mes įstatymų negalėtumėm gyventi valstybėje, jeigu žinotumėm tik tai ketvirtį, daugiau mažiau. Aš netikiu, kad leistų ką nors vairuoti automobilį, jeigu jis išlaikytų ketvirtį kelių eismo taisyklių. Tai čia vėl, matyt, kad tikrai aš pritariu šitai tavo, tokiai matyti iš atsivertimo kilusiai, žinai, nuostatai, tokiai skaityti ar akėti tą žodį, taip tarsi nieko jame nepakeičiant, bet taip tenai pasižymėti, čia buvo Pėtė. Buvau šitoj vietai, buvau šitam skyriui. Taip, tai tas irgi, tie geri būdai yra, tiesiog aš manau, kad ateina laikas, kai mes nebegalėsime moralizuoti, sakyti maždaug, jūs neskaitot Biblijos, čia yra blogai, bet kažkaip turėsim susijimti ir keliauti tą kelionę kartu su bažnyčia. Ne kažkaip direktyvas duoti, bet eiti į bendruomenės, parapinės, ar net ir į katalikiškas bendruomenės ir vesti žmonės iš tokio, sakyčiau, labai selektyvaus skaitimo, šventraščio, kai mes, taip jeigu įsivaizduotumėm Dievo žodį kaip Kristų, tai tada išsirankiotumėm gražiausias detalės iš Kristaus. Sakykime, turi Kristų prieš į save. Kas tau Kristuje gražiausia? Akis. Išlupk. Išlupk akis ir pasidėk savo kambarį. Kaip kokią nors gražią eilutę, kuri be audinio yra niekas. Ta prasme, jinai išimta iš šventraščio, kai nežinai, kas yra prieš ją ir kas po jos, jinai praranda šaknis
ir vaisius, lieka, kotai viso labo. Tai čia matyti ir mums teks mokytis to tokio skaitimo, kuris vis labiau prieinamas. Tai čia dėl to labai, labai aš džiaugiuosi. Yra audio Biblijos, yra daugybė vertimų, kurie vėl labai praturtina ir mūsų lietuvišką skaitimą. Tai labai džiaugiuosi, kad vis daugiau žmonių, pavyzdžiui, pradeda skaityti rusiškai šventraštį, yra nuostabus vertimas, skaito angliškai ir tada netgi labai kyla tokie teisingi klausimai ir apie mūsų lietuviškai tekstą. Žodžiu, šitoj vietoj aš kaip kapelionas galiu tik tai džiaugtis, kad kyla problemos. Nes kur problemos, ten ir Kristaus šventoji dvasia kaip nors jau turi pūsti. O kur mes viską žinom, tai tada galime tik moralizuoti, taip sakant, aiškinti ir visus kitus peikti. Tai čia aš tik galiu pasidžiaugti. Na kągi, šis mūsų laidos laikas neproblemiškai, bet džiugiai, tiesiog statistiškai jau priartėjo prie pabaigos. Man labai buvo gera būti su jumis ir mūsų kapelionui, su jumis, mėly Marijos radijo klausytojai. Aš taip pat jums primenu, jog mes, Katalikų teologijos fakultetas, Vytauto didžiojo universitete bei universiteto sielovados komanda visuomet pasirengę, visuomet atlopomis durimis laukiame ir jūsų, jeigu jums bus įdomios kokios nors paskaitos, net jeigu peržvelgsite mūsų studijų, paskaitų tvarkaraščius ir rasite dalykų, kurie jums galbūt gali būti įdomus, nebijokite, ateikite, kalbėkite su dėstytoju, paklauskite, ar galite būti paskaitoje ir manau tikrai galėsite daug įdomių dalykų išgirsti. Mes tikrai mielai priimame visus, be abejo pagrindinį dėmesį kreipdami į mūsų brangius kolegas studentus, bendražygius šitoje akademinėje, bet tikrai nemažiau tikroje tikėjimo kelionėje. Taigi dar kartą dėkoju Jums už dėmesį, likite su Dievu, likite su Marijos radiju. Primenu, jog prie mikrofono čia girdėjote dekano Benulevičiaus balsą ir taip pat Vytauto didžiojo universiteto kapeliono kunigo Algirdo Akelaičio balsą. Su Dievu. Su Dievu.